Ką, kremžė atsidūrė jau naujuose namuose, savo naujam garaže, kuriame bus pradedamas vat, toks kremžės naujas gyvenimas, kuri iškeliaus dalis pas kitas mašinas. Kas lika iš jos tvarkingos? Tai vat mes šitą garažą susitvarkėm ir dabar jis bus skirtas mašinų ardymui, mašinų tvarkymui. Bus mašinų garažas, nes čia yra dobė. Pas mane namie dobės nėra, tai čia galima bus imti ir variklius, ir važiuoklės, ir viską, ką galima išimti. Žodžiu, dabar mes pradedam ardyti šitą kregždę, po biškį. Reikės išimti motorą, nes motoras yra tvarkingas, didžiai buvo tvarkinga, viskas buvo prieš tai tvarkinga, važiavo kuo puikiausiai. Jau praeitam videke realiai matėt, kas tai kregždė atsitiko, kad va, visa šikna sustumta, stogas visas sulankstytas, bet kas nematėt, galit nueiti į videką ir va ten kažkur šone, kažkuriam šone bus, tai paspauskit ir pamatysit kitą videką. Pažinkit su naujoju mano mechaniku, jis man visai ką dirbs. O aš nieko nedarysiu. Jo, čia atvirkščiai. Žodžiu, medas, čia vat, bus Instagramas, tai pafollowing dirį, matysit gal pas jį kažką istoriją. Jeva Vasėdi, tai jinai yra mūsų filmuotoja, tai vat. Tai vat, jinai filmuos mums videkus, jau beveik priekį nuardai, mes realiai nereikia atit. Visiog pasiemi ir nusiema viskas, ta prasme, net suk varstų nereikia, jos yra geriausia. Jo, pati atiduoda, jinai mašinai suprato, kad jau jai gyvenimas yra baigtas ir tiesiog. Jinai sako, imk. Nori kažką gero padaryti. Jinai nori, kad kažkur šitos dalys būtų panaudotos. Aišku, daug dalių išsimės, nes realiai daug kas yra sulankstyta, pavyzdžiui, telikas. Bet telikas jau buvo prieš tai sulankstytas. Lempos šiaip sveikos, vešinės lempos. Aš kaip ir sakiau, varžtai krenta patys. Tai va, žodžiu, kimbam į darbus ir pabiškai ardomės. O ne? Nesnaudžiam. Gerai, lekiam. Po biškį ardomės ir vat randam tokių prikolų, kad čia jau buvo pjauta ir taip, nu, nu, tiesiog bairis padarytas, nes, nu, čia irgi viskas nulūžė, supuvė, nu, ką padaryti. Ledinis telikas, ypač šitą vietą. Ne, čia taip jau buvo prieš vertimąsi, tai nepykit labai, kaip teliką. Vo! Pirmas tavo ištrauktas radiatorius iš mašinos, ne? Mano viskas pirmas. Žmogus pirmą kartą ardo mašiną. Sparnai numinėjau 35 minutės. O jisai, žodžiu, jau visą priekį išardęs, jau toj motorą ištrauks. Be keltuvo, be niekas savo rankom, bičas. Ko šitą salę vaikštų? Nu, nebereikalo. Žodžiu, jau progresas po biškį matosi, vat, motoros jau prie pat, žodžiu. Nusijėmėjom dar sparną. Sparną nereidžia nuimti slengstis, tai žodžiu, slengstį dar reikia dabar nuimti. Slengščią nereidžia nuimti galinis ratas, tai dabar atsukinėjai galinį ratą. Nu, žodžiu, tokia vat, priekį norim nuimti, reikia, žodžiu, galinį buferį nuimti, tada nuimsi priekį. Šiaglės, Tomai. Prastai, ankiam šešto lengviai užsieno. Čia kažkaip jis nelabai ten. Ne, čia žinai, kregdė sakys, reikia šimparelę, kad iš šimtų spidometrų. Nu. Man prašyčiau 17 galvutę, atnešti? Tai bus. Su trišiotke ir pailgintoju. Pajau. Jis gailaukt reikia. Nepatyręs. Nepatyręs. Jau su prailgintoju. Taigi mes neturim prailginto, jis neveikia. Gerai, atsuks ir šitai. Sio, neveikia. Atsiemiu. Tai va, kaip reikia pavokti spidometrą? Nu, žodžiu, taip galite atsukti spidometrą. Einu pas tavę įsidėsiu, gerai? Jo, pas tavę į Audi, kaip tik bus BMW. Pas mus garažai yra viskas paskirsta roliam. Vieni ardo mašinas. Kiti filmuoja, o kiti maistą atveža, tai va, picų pasirinkimas didelis ir kregždė jau, va, jau nedaug liko išardyti realiai, tai pavalgom ir einam toliau. Skanau. Tai va, realiai tiek išardėm, priekio nėra, apačioje irgi prasardėm viską, posparnus siemėm, sparną ir dar daug ko visko, čia va, spidometrą išėmėm, nu žodžiu, visų smulkinam, daug varžtų, aišku, net įsuko,
Čia valdelės dėtos, bet daug varstų yra net suhę, nes jie yra užrūdyje, sena mašina ir šiaip. Tai sunku su tais varstais kovot, nu bet kaip nors. Šiandien vat uždarom garažą ir lekiam ilsėtis. Susitiksim kitą dieną. The next day. Tai ką, mes jau vėl garaže, prie kregždės. Praeitą dieną irgi buvom atlėkę, bet buvau pamiršęs kamerą pasimt, tai nieko nenfumavom, bet žodžiu, parodysiu, ką mes išėmėm per praeitą kartą. Žodžiu, išėmėm reduktorių, atsisukom aišku pusašius, kardaną biškį atsisukom vieną pusę, nusėmėm apšyfkės abiejų pusių ir jau apšyfkės pardavėm, tai tas yra gerai. Ką mes dar išėmėm? Ką aš išėmėjau. Ką tu išėmėjai? Aš tai ką išėmėjau, vairą nusėmėm. Tai vairą man atrodo praeitą kartą jau nusėmėm. Rimtai? Jo. Rankinį išėmėm. Rankinį, viską pilnai išėmėm. Vot nebėra, yra tik mano pirštinės žodžių. Tai šį kartą, manau, bandysim jiems toliau kardaną. Nes kardanas nuo dėžės niekaip neatsisuka, žodžiu, ten biškai taip gaunas palenkimas ir neužsideda jokia trišiotkė ir neužsideda nieks, žodžiu, jokia galvutė. Tai bandysim šiandien kažkaip dar nusimti, nes ten vėliai laiko prasiknisom, žodžiu, atsibodo žaist, tai ėjom prie kitų dalykų. Tai... Dar įsijom galinę rastvorkę, čia kur gale būna ant takanų, tai irgi ten sunkiai žodžiu, nes šitos pusės koilas prasisuka. Tai dabar galėsim išimti važiuoklę, išimti koilus. Ir visa kita. Išimsim variklį su dėžė ir reiks parduoti variklį. Ir galima bus šitą mašiną realiai mesti iš šuotą. Nu dar čia kažkokio kapotas liko ir tokių visokių smulkmenų vidudėliai. Tai vat žodžiu... Vidudėlis. Jo, teisingai. Tai žodžiu, po biškį ardomės, labai neskubam, nesam čia mes kažkokie master ekstra ardytojai, bet po truputėlį jūs ardysim ir ką, reiks pirkti kitą mašiną ir... Ardysim kitą mašiną, arba neardysim. Arba šiaip parduosim. Ir renkam pinigus ant drift karo mano. Ir Medas sakė, norėtų pradėti driftinti, tai jeigu turit gerą variantą drift karą, tai jis nupirktų už kokius. Parašytit. Už 100 eurų. Vabalą, aš į dragus eisiu. Vabalą? Driftų irgi vabalą. Turbo. Būtų vienetinis variantas tikrai. Tai žodžiu, daug nekalbam ir kimbam į darbus. Atsukom dabar per 3 minutės. Žiūrėk, bairis kokį parodė. Coca-Cola's butelis dėtas vietoj lempos ir taip net nesimato iš toliau. Prastumsit. Prastumsim dar gerą maštą. Ką, kardaną atsisukom. Liko dabar nusukti gumą. Guma biškį suplyšus, tai mes jos negalim. Vis tiek jinai bus jau išmesta. Tai vat. Nusuknėjom gumą dabar. Žiūrėjau, reikia reikia atsukom kardaną, nes tu dvi dienas sukom, o pušką, vat, pasiėmėm pušką ir easy money. Paskiau pasiėmėm pušką. Ne, ne. Tai šiaip turėjom visą laiką, bet nepagalvojom. Nu, nebūtume mes. Žinai, iš kudų mokomasi, svarbiausia, kad išmokom klaidą. Mes specialiai čia biškai. Šiandien nusipirkau naują M-kinį buferį ant savo drift karo. Aišku, aš žiūrėjau, mokėjau labai mažai pinigų, tai 10 eurų, bet jisai yra palūdžęs, subraižytas ir žodžiu reikia dažyti ir panašiai. Bet jisai naujas kainuoja apie 150 eurų, tai manau, aš taupysiu šiek tiek pinigų. Ir plus čia yra drift karas, nereikia kažkokio idealaus, tai žodžiu pamandysiu pats sustvarkyti, plus išmoksiu lituoti ir dažyti. Esu porą kartų dažęs, esu porą kartų litavęs, tai manau bus gera patirtis. Ir... Dabar aš jums parodysiu, kaip atrodo tas buferis. Tai vat, buferis atrodo štai taip. Jis čia yra visas aišku suvarytas. Čia bandyta gal lituot, aš nežinau, kas čia daryta. Žodžiu, reiks normaliai nušveist, kai kur gal reikės pašpakliuoti. Bet šiaip turėtų gal lengvai susilituoti. Realiai čia prisispaus, iš kitos pusės prisivarys plasmasės, čia prisivarys plasmasės, susišveis bus liuks. Tai pusė yra didesnis biškis kilimas, bet irgi realiai niekur netrūksta plasmasės, kas yra gerai, nes visur sueina, tai realiai pridedi, sulituoji ir laik. Ir dar šitą pusį beros irgi yra, jo. Čia irgi va reikės biškį taip sutraukti ir opa, susilituos. Žodžiu, tai ko mums reikės litavimui, tai šito lituoklio paprasta iš čia kainuoja turbūt 3 eurus, 400 laipsnių kaista, tai manau pats tas. Ir reikės tų lietuviškai, net nežinau kaip vadinasi, bet angliškai staples. Dar plus radau tokių metaliukų, tai jie irgi puikiai pasinaudos mūsų buferio litavimui. Žodžiu, parodysiu viską ateityje, bet šitie dalykai realiai atsiskiria. Nu va, lūštą ir juos po vieną galima
įdėti į pačią plasmasę įlituoti. Šildant juos, jie įsminga į plasmasę ir sukabina plasmasę, žodžiu. Tai viską parodysiu, dabar čia gal nelabai aišku, bet to bus viskas išties. Mano laikas brangus, nes nežinau, kas rytoj bus. Mano laikas brangus.